apie ten apie savaites, kai pradėjo skaičiuoti ir panašiai, kad negalima daryti medikamentiniu būdu, tai viską tai jinai reikia ant manęs nu, per telefonu. Ta prasme, čia jau tik tok, ta prasme, aš galėjau ir nespėti, jeigu šiek tiek užsitęsiu. O dar kol vaistinės, jeigu tau reikia apskambinti, tai kiek prasitėsia ta procedūra? Tau ir šiaip stresas, ir tau dar reikia klausinėtis visų žmonių, kurie šitam mieste gyvena ir tu turi vaistų. Lietuvoje medikamentinis nėštumo nutraukimas legalus jau 1,5 metų. Tačiau ne visi tai žino. Ne visi žino, kad abortai apskritai legalus. Ar žinot, ar Lietuvoje nėštumo nutraukimas arba abortas yra legalus ar ne? Kiek aš žinau, kad nelegalus. Mhm. Aš ir tas pačios nuomonės. Galvoju, visai nelegalus. Ne, moros gal legalus yra. Aš tik, bet jį tik noriu uždrausti. Manau, kad ne. Aš iš tikrųjų nežinau. Šiuo metu ne? Man atrodo. Tik. Aš žinau, kad visiškai nežinau, nes negyvenu Lietuvoje šiuo metu. Tai tikrai negaliu pasakyti. Ekspertai atkreipia dėmesį, Lietuvoje trūksta mokslo ir žmogaus teisėmis grįstos informacijos ir komunikavimo apie abortus. Dažniausiai žmonės apie procedūrą ir jos prieinamumą arba jo nebuvimą sužino tik patys susidūrę su nepageidaujamu nėštumu. Ar žinot, kad Lietuvoje yra legalus medikamentinis abortas? Kažką girdėjau, kad taip galima, tokia galimybė yra. Galvoju, medikamentais, nu, kokių 10, aš irgi sakyčiau, kad tabletės yra. Dabar Lietuvoje yra legalus du nėštumo nutraukimo būdai. Vienas iš jų yra chirurginis, kuris ir buvo nuo pat nepriklausomybės pradžios. Ir dar iki nepriklausomybės, o kitas, tas įprastas nėštumo nutraukimas, iki 12 nėštumo savaičių, o kitas yra vaistinis nėštumo nutraukimas, kurio legalumas įsigaliojo nuo 2023 sausio 1 dienos. Lietuvoje medikamentinį abortą galima atlikti iki 9 nėštumo savaitės ir kitaip nechirurginės intervencijos atveju nereikia 5 žmonių komandos. Pasaulio praktika rodo, kad norint nutraukti nėštumą medikamentiniu būdu, pakanka konsultacijos ir recepto 2 vaistams – mifepristonui ir misoprostoliui, kuriuos moterys gali išgerti namuose. Anot Tarptautinės ginekologijos ir akušerijos federacijos FIGO, medikamentinis abortas yra ypač saugi ir ekonomiška ankstyvo nėštumo nutraukimo forma, kurią daugybė šalių praktikuoja jau kelis dešimtmečius. Moteris labai pageidauja to vaistinio nėštumo nutraukimo, jos rinktųsi tą neinvazinį metodą labiau negu kad invazinį. Vaistinis nėštumo nutraukimas leidžiamas iki 64 dienų užsilaikius mėnesinę. Atrodytų, kad įteisinus medikamentinį abortą viskas turėjo tapti žymiai paprasčiau. Tiek moteriams, tiek medikams, tiek sveikatos įstaigoms. Tačiau sulaukėme atsiliepimų, kad rasti vaistinio nėštumo nutraukimo paslaugą sudėtinga net Vilniuje. Socialiniuose tinkluose gausu klausimų apie tai, kur rasti medikamentų ar receptą išrašantį gydytoją. Viena vilnietė pasidalino, kad gruodį teko skambinti 14 gydymo įstaigų, kol rado kliniką teikiančią vaistinio nėštumo nutraukimo paslaugą. Kitos moterys dalinosi, kad kai kreipėsi dėl vaistinio nėštumo nutraukimo į polikliniką, joms buvo pasiūlyta rinktis chirurginį būdą. Tad su bendra.lt nusprendėme atlikti eksperimentą ir sužinoti, ką patiria moteris, norinti kreiptis į gydytoją dėl medikamentinio aborto. Aš asmeniškai net nežinojau, kad jis yra legalus iki ruošinti šitam reportažui. Man niekada nėra reikėjo iki šiol aborto, bet o gal prireiks, nes niekada nežinai. Man atrodo, šitų paslaugų neteikia mūsų klinika. Tai žinokit, pas mus jūs tai gali pakonsultuoti, bet pačių vaistų tai neišrašytas, aš mus daro tik instrumentinį nėštumą nutraukimą. Mūsų gydytojai neatlieka medikamentinio nėštumą. Tai tiesiog turim vieną specialistę, kuri gali tą daryti, kiti specialistai to netlieka. O jūs kažkur domėjotės, kad pas mus yra Lietuvoje jisai daromas? Yra kažkokios įstaigos, kur yra daroma? Be to, kad tokios procedūros daug kur nėra, išgirdome klaidinančios informacijos. Moterims taip pat sunku rasti vaistinių, kurios turėtų abu medikamentus. Montuojant šią laidą, birželio mėnesį abu preparatus turėjo tik 6 vaistinės visoje šalyje. Nu, misoprostolio mūsų vaistinės neturi. Ar, sakykit, tokių neturėsime šiuo metu. Tai yra legalu Lietuvoje, tai jūs turėtumėt užsakyti, gal tada galėtumėt iš bazės? Aš mokite tikrai užsakyti,
negalime, kol kas neturime šių vaistų. Jis ir nevaistinė neturi, bet kuris sandėlis, tai jo tiesiog su užsakymu užsakytų tą vaistą. Situacija stebina, nes medikamentinis abortas nėra naujovė net kaimyninėse šalyse. Lietuva yra viena iš paskutinių šalių Europoje, kuri tai daro. Kuri legalizavo medikamentinį abortą? Jo, pavyzdžiui, pirmoji šalis, kuri įteisino medikamentinius abortus, buvo Prancūzija ir ji tai padarė 1988 metais. Estai jį įteisino 2003 metais. Tai mes padarėm tai 20 metų vėliau. Netgi ten Baltarusija, Rusija, Azerbaidžanas, visą tą dalyką jau yra seniai įgyvendinę. Politikai taip pat mūsų nėra suinteresuoti propaguoti tai, kam ne visa visuomenė ir tuo labiau ne visa katalikų bažnyčia pritarė. Tai va, tai taip ir gaunasi, kad moterims reikia, bet informacijos nėra pakankamai ir nelabai yra iš kur gauta informacija. Pasaulio sveikatos organizacija pažymi, kad nėštumo nutraukimo paslaugai būtini trys dalykai, kad jinai būtų atliekama teisingai ir viskas būtų gerai be problemų. Tai informacija apie nėštumo nutraukimo paslaugą, kokybė jos ir prieinamumas, kad tai žmonės žinotų, kur eiti. Tai vat, reiškia to prieinamumo, kur eiti, kur gauti paslaugą, tai pas mus pasirodo sunku gauti. Ir dar informacijos trūksta, nes poliklinikose mes peržiūrėjom tinklapius poliklinikų, nėra parašyta, net ir apie chirurginį. Savo istorijomis pasidalinusios moterys teigia susidūrusios su kliūtimis ir konsultacijų klinikose metu. Aš vieną gražią vasaros dieną pasijutau, žodžiu, kurį laiką šiek tiek nemaloniai kažkaip jaučiausi ir nusprendžiau, kad visai būtų pagal viską logiška pasidaryti neštumo testą. Nu, tada, jo, išsiaiškinau, kad esu neščia pagal testą. Tai man buvo visai toks šokas, tuo momentu susmukau ant grindų, nu, bet žodžiu, iš karto kitą dieną jau pas gydytojus pasižiūrėti, kaip kas čia yra, pasitvirtinti. Tada jo man patvirtino neštumą ir aš iš karto sakiau, kad aš noriu daryti abortą. Mano tikslas buvo pasidaryti medikamentinį abortą ir iš karto to ir prašiau. Paklausė Maros, tai kaip, ką darysit, sakau, abortą. Sakė, tai neturit galimybės. Iš karto, ne. Koks jiems skirtumas, kokios mano galimybės iš tiesų? Nu, ta prasme, aš tiesiog nenoriu to neštumo iki galo turėti ir viskas. Nu, man atrodo, kad tas klausimas nei dvoro, nei mėto. Man, aš kaip pasakiau, kad aš norėsiu šitą būdą rinktis, tai man kažkaip jau jos pradėjo abejoti. Ir aš buvau skaičiusi straipsnėje, kad gali ten to vieno medikamento nebūti. Vieno iš dviejų Lietuvoje. Tuo metu praktiškai prieinamo. Aš kažkaip galvojau, kad gali atsirasti toks konfuzas, bet buvo dar įdomiau, kad pačios gydytojas, nu ir ginekologijos kabinete, jos irgi nelabai žinojo, čia bus prieinama, čia nebus prieinama. Sakė, nu tai aš čia pasitikrinsiu. Šiaip buvo biškį pasimetus ta gydytoja, klausė, čia ai, čia, nu man čia reikia pasižiūrėti, kokia čia procedūra, kur čia jums reikės eiti ir taip toliau. Nu žodžiu, toks šiek tiek buvo, kad nelabai jutau pasitikėjimą iki galo, kad gydytojas žino, ką jos daro šiuo metu. Tai aš nežinau, ar pas jas taip retai ateina moteris tokiai situacijai. Nu, nes aš ėjau vis tiek į polikliniką. Mano nuomonė vis tiek turi tos paslaugos būti prieinamos visiškai laisvai, bet kuriai moteriai. Ir nu, aš iš principo jau polikliniką plus, nu, aš gal ir neturiu tų pinigų, kad galėčiau leisti abortams. Kita 20-kelerių metų mergina, kuri norėjo pasisakyti anonimiškai, taip pat kreipėsi į valstybinę polikliniką, bet galiausiai turėjo važiuoti į privačią kliniką. Iš valstybinės poliklinikos aš ten užsiregistravau internetu ir ten parašiau, kaip buvo komentaras papildomai, parašiau, kad priežastis tai neštumo nutraukimas.
Ir man paskambino greičiausiai iš registratūros moteris. Ir iš pradžių paklausė, kad va, kas atsitiko, čia parašyta, kad norit neštumą nutraukti, ir sakė, sakau, taip. Tiesiog, kai pasakiau, kad noriu nutraukti neštumą, labai pradėjo iš kart staigiai rėkt ir labai garsiai, tai prasme, labai agresyviai. Net, nu, ne tiesiog ten pakėlė balsą, žinai, taip labai... Nu, žodžiu, ir aš jau tuo metu supratau, kad aš negaliu ir aš eisiu į privačią polikliniką. Su manim ten mandagiau kalbėjo, visai gražiai, bet buvo labai stiprus psichologinis spaudimas, labai manipuliavo. Ir buvo taip, kad, nu, jinai ten viską pažiūrėjo, patikrino, pasakė, va, labai gerai pas jūs ten tas embrionas prisitvirtino, tipo labai ten labai gražiai, viskas gerai, ten... davė man tą nuotrauką embriono, pasakė, kad va, gal bus pirma nuotrauka jūsų šeimos albume, nors aš sakiau, kad aš noriu nutraukti neštumą. Ir paskui pasakė ten, ar vyras žino, ir aš tokia, kad taip, ir jinai mato, kad aš jau beveik verkiu, ir, bet ne dėl klausimo, o tiesiog dėl įtampos. Ir jinai pasakė, oi, tai čia mažutė, dar nieko nežino, tai tu eik dar pagalvok. Nu, dar buvo laiko, jinai pasakė, kad ten porą dienų dar yra, bet jeigu iš tikrųjų iki 8 savaičių galima padaryti tą abortą medikamentinį, tai aš tikrai daugiau laiko turėjau. Bet jinai pasakė, va, vieną dieną ten ar porą dienų, man atrodo, turi, pagalvok, apsispręsk, parašė man kokius vitaminus, jeigu ką pirkti, jeigu aš persigalvusiu ir panašiai. Aiškinamėsi situaciją Lietuvoje, taip pat sužinojome, kad prašymų atsiųsti vaistų į Lietuvą taip pat sulaukė Kanadoje įsikūrusi organizacija Women on Web, kurios pagrindinis tikslas padėti moterims šalyse, kur abortas yra neprieinamas. Ekrane matote moterų lietuvių žinutes, siūstas jau po vaistinio neštumo nutraukimo procedūros įteisinimo. Laiškuose jos nerimauja ne tik dėl finansinės naštos, bet ir dėl konsultacijos privatumo. Bijo, kad bus smerkiamos medikų ir aplinkinių, ypač gyvenančios mažame mieste. Lietuvoje įrašą apie neštumo nutraukimą sveikatos istorijoje mato ir kitų sričių gydytojai. Pateikęs pageidavimą, informaciją galėtų pamatyti ir sutuoktinis. Poreikis, kad informacija liktų konfidenciali, dalį moterų verčia ieškoti paslaugos privačiose klinikose, kur procedūra žymiai brangesnė. Bet kartais pavyksta susitarti, kad gydytojas nepildytų sveikatos istorijos. Vyrauja požiūris į neštumo nutraukimą neigiamas, bet tai yra paslauga, tai yra sveikatos paslauga. Ir tarptautiniu mastu šita sveikatos paslauga, žinant tą kontekstą visą, tai jai dėmesys yra labai didelis. Ir Pasaulio sveikatos organizacija būtent ir sako, kad jeigu neštumo nutraukimas yra legalus, tai toje šalyje jis turi būti prieinamas. Tai pas mus yra legalus neštumo nutraukimas bendrai ir neštumo nutraukimas chirurginių būdų ir dabar jau vaistinis. Tai kodėl jis tampa neprieinamas? Nesudaromos kliūtis. Tai vat Pasaulio sveikatos organizacija ir aiškina, kad tos kliūtis turi būti naikinamos, nes pacientas turi teisę nutraukti neštumą. Čia yra moters teisė. Ir ne kiekvienai to reikia, ir turbūt mažumai to reikia, nes neštumų nutraukimų mažėja, tačiau tom, kuriom reikia, turi būti užtikrintas prieinamumas. Kaip sudaromos kliūtis saugiam ir prieinamam abortui, kas jas lemia ir kaip situaciją keisti, plačiai tyrinėjama mokslo. Specialistai kartoja, kad sveikatos paslaugų prieinamumas turėtų būti grįstas aiškiais paciento kelionės algoritmais bei sveikatos tyrimų rodikliais, o ne asmeninėmis nuomonėmis ar požiūrių debatais. Kad suprastume, kodėl Lietuvoje moteris susiduria su kliūtimis, turime apžvelgti tarptautinius neštumo nutraukimo procedūros standartus, kurie yra grįsti mokslu bei statistika, ir įtraukti pavyzdžių iš šalių, turinčių didesnę populiaciją bei medikamentinio aborto patirtį. Pasaulio sveikatos organizacija 2022-aisiais išleido kelerius metus rengtas išsames neštumo nutraukimo procedūros rekomendacijas. 200 puslapių dokumentą rengė ir tikrino 100 medikų ir žmogaus teisių specialistų. Tai moksliškai ir teisiškai pagrįstas rekomendacijų rinkinys, apibrėžiantis, kaip valstybės turėtų užtikrinti saugią ir žmogaus teisę į sveikatos priežiūrą garantuojančią neštumo nutraukimo paslaugą.
Šis dokumentas skirtas visiems medicinos srities specialistams ir sveikatos apsaugos sistemoje dirbantiems sprendimų priėmėjams. Prieš 2 metus išleistas rekomendacijas pritaikė šalis turinčios pažangiausią reprodukcinę sveikatos sistemą. Tai padarė ir Jungtinė karalystė. Čia kokybiška aborto priežiūra yra vienas iš sveikatos apsaugos prioritetų. Net 86% ankstyvųjų abortų atliekami medikamentiniu būdu. Kitaip nei Lietuvoje, Jungtinės karalystės gyventojai savanorišką nėštumo nutraukimo paslaugą gali gauti nemokamai. Skiriama daug resursų medikų ir pacientų informavimui, tiriama procedūros prieinamumo situacija, darbo organizavimas, aptariami bendravimo etikos standartai. Lietuvoje nėštumo nutraukimas reglamentuotas vienu ministro įsakymu, kuris išėjo praėjus metams po to, kai buvo išleistos PSO rekomendacijos. Keli mėnesiai po ministro įsakymo Lietuvos gydytojo akušerių ginekologų draugija išleido visai trumpas, tačiau autorių teigimu net metus 10 žmonių komandos ruoštas rekomendacijas, skirtas procedūros vykdytojams. Tačiau jose naujausios pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijos neminimos, remiamasi senesniais šaltiniais. Lietuvoje vaisinio nėštumo nutraukimo procedūros tvarka skiriasi nuo PSO ir Jungtinės karalystės praktikos. PSO gairėse akcentuojama moters autonomija bei savarankiškumas, o vaisinio nėštumo nutraukimo procedūros priežiūra rekomenduojama patikėti platesniam specialistų ratui, įskaitant slaugytojus ir šeimos gydytojus. Lietuvoje konsultuoti bei receptą išrašyti gali tik gydytojas turintis akušerio ginekologo kvalifikaciją, o nėštumui patvirtinti būtinas ultragarso tyrimas. PSO rekomendacijose nurodo, kad ultragarso ar kiti tyrimai siekiant įrodyti, kad medikamentinis abortas atliktas sėkmingai, nėra būtini. To nereikalaujama net Lietuvoje įregistruotų vaistų informacinėme lapelyje. Patvirtinti nėštumą ar jo nebuvimą užtenka vaistinėje įsigyto nėštumo testo. Lietuvos rinkoje jau kuris laikas turime ir skaitmeninius testus, parodančius nėštumo savaičių skaičių. Didžiulė permaina abortų prieinamumui buvo pandemijos metais užsienyje taikyta telemedicinos paslauga. Tai nuotolinė konsultacija, kurios metu pacientas ir medikas aptarė medikamentinio nėštumo nutraukimo galimybę. Tačiau Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministro įsakyme tokių galimybių neradome. Kaip tik pabrėžiame, kad moteris po nėštumo nutraukimo turi atvykti dar ir pakartotinio ultragarso tyrimo. PSO ir Jungtinės karalystės rekomendacijose tai numatoma tik esant specialiam poreikiui. O Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministro įsakyme šis punktas sąraše tarp sąlyginių kontraindikacijų, kurios galėtų lemti sprendimą iš vis nesuteikti vaisinio nėštumo nutraukimo procedūros. Gydytoja Nathalie Kapp yra Tarptautinės planuotos tėvystės federacijos vyriausioji medicinos patarėja ir akušerė ginekologė. Jos tyrimų sritis – biostatistika ir saugus medikamentinis abortas. All of those things that are not recommended by WHO, they're all considered barriers because they create, you know, extra steps and processes that women have to go through to get needed care. It doesn't make the process safer, it doesn't make it more effective, and it certainly doesn't fit with the values and preferences that people have for their own care. In this case, you know, women and girls and other people who can become pregnant generally don't choose to have all those things. Sometimes they might, but I think that is a value in the WHO guidelines that the conceptual framework is centered on the values and preferences of women. Nathalie Kapp moksliniai tyrimai buvo įtraukti sudarant PSO aborto priežiūros rekomendacijas. Jos teigimu, Lietuvoje taikoma aborto tvarka turėtų būti peržiūrėta. Medical care should be evidence-based rather than a compromise on people's personal values. And we have a lot of good, frankly, the amount of research that we have in the safety of you know, early medical abortion and surgical abortion, early abortions in general, is just astounding. And to not be responsive to that evidence is really not scientific at all. And, you know, I think you should demand that you have a scientific body that reviews guidelines
and that reviews protocols for, for medical care. Tačiau mūsų tyrimas parodė, kad net ministro įsakymą prašyta tvarka ne visur yra užtikrinama. Sveiki paskambinę į Baltijos Amerikos kliniką. Siekdami užtikrinti aptarnavimo kokybę, jūsų pokalbį įrašysime. Jei sutinkate, prašome palaukti. Baltijos Amerikos klinika. Sveiki, aš jums skambinu, nes norėčiau paklausti, kada turėtumėt vizito pas ginekologą artimiausiu metu, nes mane domina medikamentinis neštumo nutraukimas. Man atrodo, šitų paslaugų neteikia mūsų klinika. O tai jums atrodo, ar tikrai neteikiat? Na, jūs dabar sakot medikamentinis. Taip. Tai neštumo nutraukimo paslauga yra pas mus tik chirurgiška ir tik tai sveikatos atžvilgiu. O kaip suprasti? Dėl sveikatos problemų, jeigu jums kyla komplikacijų, būsimai motinai, arba vaisius nesivysto, yra patologija. Bet šiaip tai Lietuvoje yra legalus abortas, o tai kodėl aš negaliu savo noro? Tokios taisyklės. O čia... Kiekviena klinika, mūsų klinika privatina, nusistato savas taisyklės. Okei. Okay. O tada, jeigu aš ateičiau pas jūs... Na, aš galiu registruoti jūs konsultacijai šituo klausimu. Bet, na tai nežinau, ar labai apsimokėtų, nebent man gydytojas... Aš jums ir sakau, atvyktumėt, susimokėtumėt, o po to... Tai mes tokios procedūros neatliekam. Aha, o kodėl? Atliekam tik tai 2 savaitės nuo užsilaikymo, tai yra mikro atsirbimai, o jeigu jau abortai, tai neatliekam. Bet čia yra medikamentinis abortas, tai tarpsime, čia tiesiog reikėtų man recepto gauti tam vaistui, aš galėčiau ir vaistiniai tada nusipirkti. Ai, jūs apie tą supratau, apie kontracepciją. Ne, tai čia ne kontracepcija, čia yra, tarpsime, vaistai yra medikamentiniam abortui. Nu, tarpsime, kai aš esu dabar 5 savaitę nes čia ir aš galiu... Tiesiog yra vaistai, kuriuos norėčiau gauti receptą, kad išgėrus galėčiau nutraukti neštumą. Tai pas jūs neteikia, žodžiu, tokios paslaugos, ne, kaip ne. Suprantu. Vyvulskas 7 skirius šito, žinokit, tokių dalykų paslaugų neteikia, bet jūs tada skambinkite į mūsų kliniką kardiolitos Lansės prospekte. Palaukit, nedėkit. Arba Santariškėse. Arba Santariškėse, Baublių gatvėj. Sveiki, mane pas jūs nukreipė iš medikos registratorę. Aš norėčiau sužinoti, kada galėtumėt pasiūlyti artimiausią vizitą ginekologo apžiūrai dėl medikamentinio neštumo nutraukimo. Mūsų gydytojai neatlieka medikamentinio neštumo. Bet mane ką tik iš medikos pas jūs nukreipė. Būtent sakė Baublių gatvėj, kardiolitos klinikos. Apskritai nenutraukinėja neštumo ar medikamentinio būdo? Visiškai jokio. Okei, okay. O galit pasitikrinti ar tikrai, nes keis... Tuo aš tikslinuosiu, matėme tu, nepadėkit ragelį. Gerai, ačiū. Nu, žinokit, netliekame, žinokit, visi gydytojai pažymėja, kad nei vienas netlieka jokio neštumo nutraukimo. O gal žinot, kodėl, nes kažkaip labai keista. Na, žinau, žinokit, aš negaliu pasakyti priežasčių, bet žinau, tikrai žinau, nežinau, kodėl jūs nukreipiu pas mus, bet nei Laisvės prospekte, nei Baublio gatvėj, nei vienas gydytojas netlieka jokio neštumo nutraukimo ir netgi nerašo vaistų dėl medikamentinio nutraukimo, net receptų nerašo. O čia, taip žinai, ar čia vidinė jūsų politika, nes, nu, keista man kaip jūsų pacientai. Reguliuojam, ką gydytoja atlieka, tiesiog gydytoja yra pasakę, kad jie neštumų nenutraukinėja. O tai jeigu pas jūs įsidarbintų naujas gydytojas, kuris atlikinėtų, tai tada įdėtumėt šitą paslaugą? Tai tikėtume, mes turim operacinę, mes turim dienos stacionarą, kur pas mus yra operuojamas moteris dėl kitų ginekologinių problemų, bet kol kas nei vienas gydytojas neštumų nenutraukinėja. O kiek pas jūs gydytojų dirba ginekologo? Per klinikas toj pasakysiu, tai Baublio gatvėje šiuo metu 6, Laisvės prospekte, toj pasakysiu, Laisvės prospekte 12. Nu, tai aš iš viso per abi klinikas 18 gydytojų. Taip, matom, kad yra ta disproporcija.
kad samdant ginekologus nesužinoma iš anksto, kad jie, pavyzdžiui, atsisako daryti nėštumo nutraukimą arba siūsti pacientę nėštumo nutraukimui. Ir tada, jeigu, sakykime, susirenka daugiau tokių ginekologų ir gaunasi, kad visa įstaiga negali atlikti šios paslaugos, tai tai yra blogai ir tai turėtų būti perdaryta, peržiūrėta ir kad taip nebūtų. Nes negali būti, kad visa įstaiga atsisako nutraukti nėštumą. Tai aš išgirdau iš Karoliniškių poliklinikos. Ir, reiškia, siunčia tiesiog į kitas. Tai gerai, kad kitose dar yra atliekama. Bet jeigu, sakykime, daugiau tų gydytojų atsisakytų dėl savo įsitikinimų, tai paslauga jau gali būti kebliai prieinama. Kadangi aš minėjau, kad mano mieste daugelis nedaro to vaistinio, tai mane atakuoja skambučiais iš viso miesto, netgi ir iš kitų miestų atvažiuoja, prašosi pagalbos, kad nori vaistinio nėštumo nutraukimo. It's a problem, and it's a varying problem depending on the setting. It can present a really a significant obstacle to people seeking care. However, the WHO says, and other organizations like FIGO, so the International Body of Obstetrics and Gynecologists, say that, you know, if you consciously object, you have the right to do that as a provider, but you have to provide prompt referral and make sure that that referral is going to provide the care that the person needs and wants. It's really the only mechanism that can uphold the medical ethics, patient safety, and human rights in the face of conscientious objection. Lietuvos įstatymuose minima gydytojo teisė atsisakyti, bet ne pareiga nukreipti. Nei ministro įsakyme, nei Lietuvos akušerių ginekologų draugijos rekomendacijose nenurodyta, kad atsisakęs atlikti procedūrą ar išrašyti receptą medikas yra įpareigotas siųsti pacientą pas specialistą, kuris sutiktų tai padaryti. Pasekmės už tokį mediko ar klinikos vadovo elgesį nėra numatytos. Tiesiog čia tas irgi dar apkrovimas, mediko apkrovimas yra. Kad ir tada ir slaugytoja tavo padėjėja ten turi su tavim kartu. Dar vienas būdas, kaip PSO skatina spręsti šią kliūtį, yra didinti specialistų galinčių konsultuoti ir išrašyti receptus skaičių. Rekomenduojama įgalioti slaugytojus, šeimos gydytojus, kitų specializacijų medikus, medicinos personalą ir vaistininkus. Šie specialistai neprivalo mokėti atlikti kitų intervencinių procedūrų, reikalingų ginekologo praktikoje. Labai trūksta tų protokolų, kurie būtent standartizuotų paslaugos teikimą, aiškintų, ką medikui kalbėti, ko negalima kalbėti, kodėl galbūt negalima kalbėti. Kažkoks turi būti šituo atveju, dėl to gal kitais atvejais nebūtina, bet šituo atveju būtina, nes būtent nėštumo nutraukimo sritis ir ta paslauga, jinai apaugusi vat šitais visais mitais, įsitikinimais nereikalingais ir net prievarta. Ir todėl tai turėtų būti. Bet žinot, aš jums pasakysiu, kad reprodukcinė sveikata yra visa tokia va šiek tiek nesutvarkyta arba, sakykime, visai nesutvarkyta, todėl kad nėra strategijų, todėl kad nėra jokių programų. Ir kaip mes čia vystomės šituo klausimu, tai jūs galit klausti bet ko, niekas nežino. Į ką mes orientuojamės, į ką? Po 10 metų, ką mes orientuojamės, kokias paslaugas teikti, kokių neteikti. Nėra net vizijos tokios. Ir tai turėtų užtikrinti sveikatos apsaugos ministerija. Kad atsirastų ta strategija, kad atsirastų programos, kurios spręstų problemas. O to nėra. Tai jau iki to tokio dokumento, kur turėtų būti parašytas standartas, kaip gydytojas turi konsultuoti apie nėštumo nutraukimą, aš tada jau negaliu ir kalbėti, nes nėra tų didžiųjų dokumentų, nėra reprodukcinės sveikatos įstatymo. Niekam tai nerūpi kol kas ir nežinia, kada rūpės, todėl kad visą laiką sako dar ne laikas. Tai kada bus tas laikas? Apie savanoriško nėštumo nutraukimo procedūrą vaistais bandėme pasikalbėti su sveikatos apsaugos ministerijos atstovais.
Tačiau situacijos komentuoti jie nesutiko, argumentuodami tuo, kad tai privačiai apmokama paslauga, kurios nedengia ligonių kasos. Panašu, kad šalyje nėra jokio mechanizmo ar institucijos, kuris stebėtų aborto prieinamumą ir užtikrintų, kad paslauga būtų teikiama sklandžiai. Po savo patirties į sveikatos apsaugos ministeriją kreipėsi ir mūsų pašnekovė Dalia. Parašyti šitą laišką sveikatos apsaugos ministerijai mane tiesiog sumotyvavo tai, kad aš pati pajutau labai didelį nesaugumo jausmą, todėl kad oficialiai aš turėčiau gauti paslaugą, kurios praktikoje, nu, aš jau bijojau, kad kažkas ne taip gausis, negavau pilnos informacijos. Man tas vien išaiškinimas, kurį aš gavau, parašęs užklausą į sveikatos apsaugos ministeriją, ten visų pirma buvo parašyta maždaug, kad viskas, ko reikia, yra, visos procedūros, įstatymai. Nu ir vat paklausiau, ar gydytojai bus informuojami geriau tam, kad jie galėtų efektyviau ir greičiau suteikti paslaugą. Tai atsakymas buvo, kad ne, neplanuojam informuoti ir kad ir parašyta kokia procedūra, ką jie ten turėtų, ką informuoti pacientę, jai lengvai suprantama kalba ir ta informacija tokia. Tai aš ir pati pastebėjau, kad gydytojai šiek tiek buvo pasimetę ir ne visi žinojo procedūros, bet pasirodo, kad nepaisant to, iš sveikatos apsaugos ministerijos eina tai eilutė, kad žino jie pakankamai ir kad nebūtina jų edukuoti. Tai šiek tiek keista, jo labiau, kad neseniai tas medikamentas tapo prieinamas ir medikamentinis abortas įteisintas neseniai, tai man atrodo, kad tokiu atveju gydytojai turėtų būti suorganizuota, kad jie suvoktų. Bet ministerijos teigimu visi teisės aktai buvo priimti, jie yra viešai prieinami visiems piliečiams, tai negi tas gydytojas grįžęs, žinai, po darbo namo nepasiskaitys čia to naujo akto. Tai aišku, visi čia skaitom grįžę. Pati didžiausia problema, kad na, nėra informacijos moterims. Jeigu moterys, iš moterų būtų spaudimas, jos žinotų, kad tai yra saugus ir geras būdas, tai jos reikalautų ir atsirastų. O dabar, kadangi na, kiek žmonių apsilanko akušerių ginekologų tinklalapį draugijos? Na, mažai labai. Tai va, o kitur informacija na, epizodiškai pasirodo. Na ir tiesiog ta suinteresuota visuomenės dalis nesužino to dalyko. It is important that people who are providing abortions get supported. So, you know, one of the reasons I think sometimes people are conscientiously objecting is not because that they morally think it's wrong, but because it's hard to be an abortion provider. And so sometimes being supportive and creating environments where their, you know, their work is respected and people are treated well and they're not harassed and like creating a good environment for people to provide abortions is also a helpful way to decrease the number of people who are choosing to object. There's stigma sometimes within the hospital environment, you're not respected or people look down on you. So I think it's not in my opinion, it's not enough to say you have to put these things in motion. You also have to support the people to do it and to make it a respectable part of their profession. It's hard and it takes time, but you know, all cultural change takes time. Vienas iš dalykų, ką aš sakyčiau daryti, tai aš tai tiesiog bombarduočiau užklausomis, kodėl negaunu savo užtikrintų paslaugų pagal įstatymo nustatytas sąlygas. Tiesiog bombarduočiau visas įmanomas įstaigas. Tai manau, kad iš viso visų pirma,
tai, tai čia toks irgi aktyvistinis galbūt veiksmas. Kitas dalykas, užsimčiau edukaciją tam, kad visos moterys iš viso suvoktų, kad visų pirma tai yra tas legalus abortas, kad nėra nieko blogo, kad tai yra paprasta saugi procedūra, kad tai iš viso nebūtina sieti su kažkokiais tai vertybiniais dalykais, kad iš viso niekas tau neturi aiškinti šitą temą ar moralizuoti. Ir leisti tau, kaip suaugusiam žmogui, daryti sprendimus. Man atrodo, kad tiesiog problema yra tame, kad mes toj visuomenėj nešnekam. Mes nešnekam apie tai, koks tas abortas, kodėl tas abortas, kokia mano situacija, kokia tavo situacija. Tiesiog atvirai, mes neužvedam dialogo, kad jisai vyktų praktikoje. Jeigu jisai vyktų, tai gal mes tada pradėtume ieškoti daugiau kažkokių tai atspalvių, išeičių ir suvoktume, kokios ir gali būti skirtingos pozicijos. Galbūt jūs susidūrėte su kliūtimis nutraukiant nėštumą? Žemėlapyje pažymėkite Lietuvos vietovę, kur susidūrėte su kliūtimis norėdami pasidaryti abortą. Arba informuokite mus elektroniniu paštu abortas@bendra.lt. Taip padėsite atskleisti platesnį vaizdą ir skatinsite pokyčius.